diena. Nieko, atrodo, negalima čia atrasti. Tai būna ir versle, sprendžiant problemą, reikia tiesiog atrasti, matyti ir pasiekti, kad visur aplinkoje, ar žmonėse, ar savo rinkoje rastum tuos deimantus, kurie dažnai pasislėpia plokštumoje, kurių nesujungęs taškų nepamatysi ir nepanaudosi. Manau, kad kūrybos rezultatui gerai panaudoti labai reikalinga gera vadyba. Kūrybingas žmogus sukūręs eskizą, naują dalyką, dažniausia vienas negali jo paskleisti po pasaulį, įgyvendinti jį taip sėkmingai, kaip padarytų gera vadyba pasižyminti komandą.